Sveiki visi, esu Evelina Davidavičiūtė, advokatė ir noriu Jūs pakviesti kitą savaitę vyksantį seminarą, kuris vadinasi kaip saugiai pasirašyti kredito sutartį ir dvigubai greičiau grąžinti būsto kreditą. Seminarą skaitysiu, suteiksiu informaciją apie tai, į kokias sąlygas sudarant kredito sutartį, būsto kredito sutartį reikėtų atkreipti dėmesį, dėl kokių sąlygų rekomenduotina derėti su banku, taip pat kokios sąlygos gali būti laikomos nesąžiningomis, arba kokios sąlygos apskritai negali būti įtrauktos į kredito sutartį dėl to, kad tai draudžia įstatymas. Taip pat aptarsime tokius atvejus, tai yra kaip vykdyti kredito sutartį tam, kad bankas jos nenutrauktų ir ką daryti, jeigu vis tik bankas nutraukė sutartį. Kokiasgi teises jūs turite atsitikus tokiai situacijai. Šis seminaras yra naudingas visiems, kurie planuoja sudaryti būsto kredito sutartis, o taip pat ir tiems, kurie jau yra sudarę sutartis ir jas vykdo. Todėl tikrai labai kviečiu atvykti į kitą savaitę vyksiantį seminarą. Labai tikiuosi Jūs ten visus pamatyti. Iki pasimatymo.